Jėzus pasakė savo mokiniams: yra parašyta, kad Mesijas kentės ir trečią dieną prisikels iš numirusių. Ir pradedant nuo Jeruzalės, jo vardu visoms tautoms bus skelbiama, kad atsiverstų ir gautų nuodėmių atleidimą. Jūs esate šių dalykų liudytojai. Ir štai aš atsiųsiu jums, ką yra pažadėjęs mano tėvas. Jūs pasiliksite mieste, kol būsite apdovanoti jėga iš aukštybių. Jėzus nusivedė mokinius palei Betaniją ir iškėlęs rankas palaimino juos. Laimindamas jis atsiskyrė nuo jų ir pakilo į dangų. Jie pagarbino jį, paskui didelio džiaugsmo kupini sugrįžo į Jeruzalę. Jie nuolat lankė šventyklą ir šlovino Dievą. Kas yra tas, kuris žengia į dangų? Tai Dievas, kuris prisėmė kūną moters įsčiose, tokiu būdu apreikšdamas slepiningą Dievo troškimą tapti žmogumi. O šiandien jis, žengdamas į dangų, su savimi nešasi mūsų troškimą tapti panašiais į Dievą. Evangelija rašo: Jėzus nusivedė mokinius palei Betaniją ir iškėlęs rankas palaimino juos. Laimindamas jis atsiskyrė nuo jų ir pakilo į dangų. Ilgas palaiminimas, tarsi pakibęs tarp dangaus ir žemės, tai pats paskutinis Jėzaus atvaizdas. Tai liudijimas, kad Dievas niekada nekeikia, o tik laimina. Tai stebėtina. Aš nesu to vertas, o jis mane laimina. Dievas mane myli. Aš jam patinku. Toks, koks esu, aš jam patinku. Jis gerai kalba apie mane ir laimina mane. Jis laimina mano kartėlį ir mano vargą. Esu palaimintas kartu su mano bejonėmis ir su visais vargais. Palaimintas. Jėzus, žengdamas į dangų, palieka mokiniams ir mums visiems dovaną ir užduotį. Jis liepia skelbti atvertimą ir dovanoti, atleisti. Atsivertimas – tai išėjimas iš mūsų širdžių pelkių, sugebėjimas atrasti tą gelbstinti rastą, kuris mus išsaugo gyvus. Kartu tai drąsa prieš pastatyti save pasaulio logikai, tai logikai, kuri visada laimi apsukrieji, turtingieji ir galingieji. Tai tarsi Jėzaus palaiminimas. Viskas sustatoma į savo vietas. Išlaikoma pusiausvyra tarp dangaus ir žemės. Atleidimas. Tai atgaiva širdžiai. Jie tampa nauja, pajusdama gyvenimo pavasarį. Tai galimybė, Dievo dovana, pradėti iš naujo, nepasiduoti. Ir iš tiesų mes žinome labai nedaug apie Dievą. Labai nedaug. Bet tai, ką žinome, mums pakanka. Dievas yra gailestingumas. Dievas yra begalinis pavasaris. Ir mūsų gyvenimas jo dovanos dėka ir toliau klesti. Pasakojimo pabaiga yra šiek tiek keistoka. Apaštalai pagarbino jį, paskui didelio džiaugsmo kupini sugrįžo į Jeruzalę. Atrodytų, kad jie turėjo būti liūdni, nes baigėsi Jėzaus buvimas su jais. Pasitraukė jų meilė, jų draugas, jų mokytojas. Tačiau ne. Ir taip yra todėl, kad iki pat paskutinės dienos jis tiesia į mus rankas, kurios yra kupinos jo dovanų. Jis iš tikrųjų niekur neišeina. Jis yra kartu su mumis. Jis leidžiasi į mūsų širdies gelmes. Iš tikrųjų, džiugu ir gera žinoti, kad mūsų meilė, mūsų noras mylėti, nėra nenaudingas. Kad jis bus kaip lašeliai, surinktas ir išsaugotas amžiams. Džiaugsmas yra matyti žmogų, kuriems nebaigia savo gyvenimo mirtimi, kūno mirtimi. Žinoti, kad mūsų gyvenimas yra stipresnis už žaizdas,
kad mūsų kūnas sukurtas dangui. Gera žinoti, kad pasaulyje egzistuoja ne vien tik tai ta svorio jėga, gravitacija, kuri lenkia mus prie žemės, bet yra ir kita, išreiškiama Jėzaus, iškilusio aukštyn ir laiminančio visą pasaulį paveikslą. Ta gravitacija verčia mus išsitiesti, kelti žvilgsnius į dangų. Ta gravitacija liepia medžiams augti ir žolį išnarėti. Ta gravitacija sukelia potvinius ir liepia išsiveržti vulkanams. Visa tai yra tarsi kažkoks tai slaptas dangaus ilgesys. Jėzus įžengė į dangų, o tai reiškia, kad jis amžinai yra su savo kūrinyje ir mus visus ragina eiti aukštyn.